Aklas pasimatymas. Sveikinu visus, atvykusius į Aklą pasimatymą. Čia aš, Nijolė Oželytė. Su kuo sveikinu? Ogi su kinų naujais metais, kurie buvo prieš porą dienų. Ir šią nuostabią progą, kuomet gerasis, ramusis, naudingasis jautis pakeitė keistuolį žiūrkį, aš kalbinsiu puikia mergaitė iš Marijampolės, Akvilė Radauskaitė, kuri jau metus Kinijoje studijuoja kinų kalbą. Ni hao, Akvilė. Labą dieną, Nijolė. Ni hao. Tie, kurie moka tik tai angliškai, vokiškai arba prancūziškai, aš jums išduosiu. Ni hao. Kiniškai reiškia. Sveiki. Akvilė man įdomi tuo, kad jinai, būdama jaunutė mergytė, nusibaladojo studijuoti į Kiniją, tuo patvirtindama taisyklę, kad lietuvių yra visame pasaulyje. Akvilė, kaip jums atėjo į galvą iš Marijampolės nukakti į Kiniją? Taip, tai iš tikrųjų, kai pabaigiau gimnaziją, kaip ir visi moksleiviai, nusprendžiau studijuoti. Bet nežinojau tiksliai, ką noriu studijuoti. Bet dar būdama gimnazijoje žinojau, kad man Lietuvos per maža ir pradėjau keliauti ir norėjau, kad mano studijos būtų būtent susijusios su kita kultūra, su kažkuo, kas man dar yra nepažįstama. Na ir taip nusprendžiau įstoti į Vilniaus universitete esančias sinologijos studijas, kurios būtent yra apie kinų kalbą ir Kiniją. Ir po pirmo kurso jau aš išvažiavau taip studijuoti į Kiniją ir ten praleidau virš metų laiko. Akvilė, o ką reiškia sinologijos studijos Vilniaus universitete? Tai yra kokia nors filologijos fakultetas ar tiesiog apie Kinijos studijos? Aš net negirdėjau tokių. Mes esam filosofijos fakultete transkultūrinio studijų institutas. Ir sinologijos studijos būtent siūlo studijas apie Kiniją, Kinijos kultūrą, Kinijos istoriją, kinų kalbą. Nu, žodžiu, viskas, kas susijęs su Kinija ir Azija. O kas dėsto? Ar dėsto lietuviai ar kinai? Dėsto mums pagrindę lietuviai, bet kinų kalbą taip pat dėsto ir dėstytoja iš Kinijos, būtent Konfucijaus instituto. Kaip jums pasirodė kinų kalba? Na, tarkime, aš važiuodama į Kiniją, pasiėmusi tą kalbininką, bandžiau paprašyti arbatos kaviniai, manęs niekas nesuprato, nes pasirodo jų kalba priklauso nuo balso intonacijos, o ne nuo garsų, kurie sudaro žodį. Taip. Taip, ir iš tikrųjų mums Europoje galbūt sunkiai suprantama, tačiau kinų kalba yra viena iš tų toninių kalbų. Tai kinų kalboje yra 4 tonai. Ir labai svarbu, nes gali būti tas pats garsas, bet skirtingas tonas. Ir gali jau reikšmė žodžio kisti, jeigu ne taip toną ištarsi. Tai va, o pati kinų kalba, jinai yra kitokia, jinai yra įdomi. Pradžioje man buvo biškis sunku, bet aš dabar įsimylėjau kalbą, šitą kinų kalbą, man labai patinka ir aš mokinuosiu su džiaugsmu. Aš suprantu, o kiek man teko girdėti, kad tenai yra tūkstančiai tų hieroglifų. Mūsų europietiškam protui yra įmanoma tai įsisavinti ir kiek laiko tai reikalauja, kiek pastangų? Taip, tai iš tikrųjų tų hieroglifų yra daug tūkstančiais, bet jų užtenka išmokti apie, 3000. Šiaip, 3000, kada pas mus 30 normalios. Taip, kaip tai yra įmanoma? Nu, tai reikia laiko, iš tikrųjų, ir patys kinai mokinasi ir daug skiria tam laiko, bet yra įmanoma, tiesiog reikia daug stropaus, kasdienio darbo. Sunku, bet įmanoma. Pasirodo įmanoma. O dabar jūs sakėte, kad jūs sudomino būtent Kiniją. Pasakykit man, kas gali mergaitę iš Marijampolės tiesiog paskatinti domėtis Kiniją, juk atrodo, na dar Japoniją aš suprasčiau, kažkaip tai žinoma ir tokia populiaresnė. O kodėl? Juk apie Kiniją tiek daug ir negatyvios tos informacijos, kad ten ir komunizmas, ir labai tos kultūrinės revoliucijos. Ta daug negatyvo yra iš tikrųjų apie Kiniją. Na, iš tikrųjų, kaip... Aš tiesą pasakius nieko beveik nežinojau apie Kiniją ir aš esu toks žmogus, kad aš linkus, aš noriu išsiaiškinti pati savo, pamatyti savo akims ir sužinoti, kaip iš tikrųjų yra, o ne klausyti kitų žmonių, nes ta nuomonė gali būti kartais netikra. Ir kažkaip dar labiausiai man tas užkliuvo, kad Lietuvoje aplamai mes mažai ką žinom apie Kiniją ir aš pagalvojau, kad va, tai kodėl nepasirinkus kažko, ko nieks nesirenka. Na ir iš tikrųjų, ar kiek jūs sakėte metų?
Jūs mokytas Vilniaus universitete kažkiek? Taip, ir po to išvažiavo virš metų laiko buvo Kinijoje. Kinija yra begalinė. Kokioj vietoj Kinijoje jums teko būti? Tai aš buvau dviejose vietose, mokinausi dviejose universitetuose. Tai vienas buvo pačioj šiauriai, tai yra Liaoningo provincija, Shenyang miestas. O antrą kartą buvau jau labiau link pietų, bet irgi šiaurinėme mieste. Tai čia Shandong provincija, Jinan miestas. Tai, nu žodžiu, šiauriai buvo. Na, nu taip, kadangi Kinija pusę pasaulio užima, tai lietuviai ne kažką ir sako tie pavadinimai. Dabar mes paklausysime muzikos ir vėl grįšime į aklą pasimatymą. Aklas pasimatymas. Grįžtam į aklą pasimatymą. Ir šiandieną mes kalbame su Akvile Radauskaite, kuri iš Marijampolės susigalvojo vykti į Kiniją pastudijuoti. Dabar aš norėčiau, Akvile, jūsų paklausti. O tai yra mainų programa? Ta prasme, tos programos su studentais vyksta taip pat kaip ir su Europos universitetais? Taip, tai yra mainų programa, bet labai daug kas maišo galvoja, kad čia Erasmus mainai, tai taip nėra, nes Erasmus mainai yra Europos Sąjungoje, o čia šitie mainai yra per Vilniaus universitetą arba Kinijos vyriausybė skiria Lietuvai stipendijas būtent lietuviams, su galimybė išvažiuoti studijuoti į Kiniją. Ir koks pirmas jūsų įspūdis? Štai sėdat jūs į lėktuvą iš Vilniaus ir išlipat praktiškai kitoje planetoje. Taip, tai buvo pradžioje iš tikrųjų šokas, nes važiavau viena. Grinai toks buvo jausmas, kad išėjau į niekur, nes visiškai viena ir mus pasitiko kuratoriai viena mergaitė, bet jinai angliškai nelabai šnekėjau, tai dar buvo korėjiečiai kartu. Tai va su tais kuriečiais bendravo, bet jie irgi angliškai nešnekėjo, o tuo metu mano kinų kalbos žinios buvo labai tokios prastos. Tai ir tada mus į universiteto miestelį paleido ir viskas. Ir pirmą dieną tai aš iš tikrųjų apsiverkiau. Nes aš o tai nežinau, nebuvo ne vieno europiečio? Atsiprašau, nebuvo ne vieno europiečio? Žinokit, tam pirmam universitete, kur buvo, nebuvo europiečių, buvo pagrindė studentai iš Afrikos, iš Azijos ir taip pat šiaip dar buvo labai daug iš Rusijos, bet... europiečių nelabai buvo, sutikau, bet... O rusiškai jūs aišku nemokate, nes... Nemoku rusiškai, ne. Tai viena žodžiu, jūs atsidūrėte tenai, visai viena, su nieko susikalbėti neįmanoma. Taip. Ar jūs nustebino ko nors jų gyvenimo specifiką, kuo jinai skyrėsi, štai liekitų vienas ir verkina ir ką? Šiaip iš tikrųjų, va taip, kaip aš apsiverkiau tą pirmą dieną, tai viena mergaitė Kinė, universiteto miestelėje prie manęs priėjo, man atnešė servetėlę ir mane paguodė. Nu ir aišku, jinai angliškai nešneka, aš kiniškai irgi nelabai šneku po pirmo kurso, tai šiaip ne taip, ten mes kažkaip su rankom ženklai susišnekėjom, bet iš tikrųjų paliko gerą įspūdį, nes kažkaip tas geranoriškumas, ta pagalba, o iš tos pirmos dienos, tai kažkaip vat iškart labai pasijauti, kad daug dėmesio sulauki, nes tu kaip jiem kitoniškas labai atrodo. Ir tie studentai visi tiek labai žiūri į tave ir kiti ir fotografuoja ir jeigu eini valgyklą pavalgyti irgi visi žiūri ir tai taip keistai kažkaip jautiesi. O dabar žiūrėkit, sakot universitetas, tai o ką, kinai nesimoko užsienio kalbų? Mokinasi, bet matot, ne visi jie gerai kalba angliškai, yra vienetų, kurie tikrai gerai susikalba, bet dauguma žinau gal tokius kaip pagrindus, kaip ten pasisveikinti, paklausti, kaip sekasi. Na taip, gerai. Ir štai pirma mokslo metų diena. Ateinate į auditoriją ir ką jūs ten matot? Ir kaip pradėti, jeigu tu nelabai supranti, ko tave moko ir ko mokė tenai? Iš tikrųjų, aš Kinijoje mokinosi tik kinų kalbos. Ir man paskaitos vyko su užsieniečiais, tai nebuvo mano klasė kinų, buvo korėjiečių labai daug, japonų, iš visų įvairių Azijos valstybių ir iš Afrikos. Tai va, tai bet aš papuoliau į tokią grupę, kur dėstytoja vien kiniškai išnekėjo, tai pradžiai buvo tikrai labai sunku. Ir pavyzdžiui, atėjau sekančią dieną pasirodo testą reikia rašyti, o aš kadangi ten nelabai nieko supratau, tai ir net nesupratau, kad reikėjo tam testui pasiruošti. Akvile, tai, bet testą reikėjo rašyti hieroglifais? Taip, hieroglifais, taip. Viską hieroglifais. Tai teko labai pirmom dienom daug pasimokyti ir pasispaust. O jūsų kolegos, kurie buvo iš kitų šalių, ar jų kinų kalbos žinojimo lygis buvo toks pat kaip jūsų? Ta prasme, jūs nesijautėt visiškai jau tokia lietuvė balta avelė? Nu, matot, aš kaip tokias, kaip čia sakant, savam stiliu iššūkiu savo kėlio, aš nuėjau į sunkesnę grupę, negu man priklausė. Ir taip gausiu, kad aš savo grupėje likau ten,
nu, viena iš prastesnių, nes visi buvo ten 2-3 metus mokinęs į kinų kalbą, o plus koriečiam, matot, koriečiam biškiai lengviau yra. Biškiai nelabai, bet biškiai giminingos kalbos ir vis tiek jie pripratė prie hieroglifų. Tai man kaip europiečiai buvo daug sunkiau negu, tarkim, mano kolegom koriečiam. O išskyrus mokslą, ar vyko koks nors ten, tarkim, kultūrinis gyvenimas? Juk iš viso pasaulio suvažiavę žmonės, jauni, kaip tai turėtų būti įdomu? Taip, tai universitetas organizuoja ten, pavyzdžiui, kokius atidarymo koncertas buvo, kurio galėjo visi užsieniečiai padainuoti savo kažkokias dainas ar tradicijas. Ką dainavote, Akvilė? Dainavo Raudonas vakaras. Opa, ir kaip priėmė, kaip jiem klausėsi? Labai patiko, dainavo ir dar ne kartą, žinau, kai dainavo, prašė manęs kelis kartus padainuoti, labai labai patiko. Tai ir komplimentų daug susilaukė. Šiaip labai, kinai labai smalsūs, jiem labai viskas baisiai įdomu. Nesvarbu ten, gal tu ne iš Vokietijos, ten iš mažesnės Lietuvos, jiem vis tik įdomu viskas. Na taip, ypač kada tokius ilgus metus jiegi buvo visiškai užtverti, visiškai uždaryti. Tai jiem tikrai yra įdomu. O ko daugiau buvo? Ar merginų, ar berniukų? Žinot, kodėl klausiu? Todėl, kad aš girdėjau, kad Kinijoje yra baisi problema. Jie 30 metų vykdė vieno vaiko politiką. Na ir žiauriokai elgėsi su mergaitėm gimusom, nes jiem berniukai geriau. Tai ir kad dabar yra didžiulė problema, nes vaikinai tiesiog merginų susirasti negali. Tai gal ten ir meilių kokių įvyko? Įvyko. Įvyko. Pakalbėsime apie meilę po muzikinės pertraukos Gold FM stotyje. Aklas pasimatymas. Grįžtame į aklą pasimatymą. Šiandieną kalbame su Kinijoje studijuojančia Akvile Radauskaite. Ir čia aš, Nijolė Oželytė. Akvile, aš tikrai nelinkusi, na taip, brutaliai brautis žmogaus asmeninį gyvenimą, bet kad jau prakalbam apie meilę, o jaunystėje meilė yra džiaugsmas, ir jūs leidote suprasti, kad ten ir buvo tokių draugyščių. Kaip? Kaip nemokant susikalbėti, galima užmėgsti, tarkime, romantiškus santykius. O gal dar geriau, tiesiog nesiginčiojama dėl žodžių? Na, aš susipažinosiu vieną savo draugų kino valgykloje universitete, bet tuo metu mano kino kalbos žinios jau buvo ženkliai pagerėję ir mes jau galėjom susišnekėti kiniškai. Tai kaip ir kalbos barjero to nebuvo didelio. Matot, man teko skaityti daug ir buvoti Kinijoje. Ir aš žinau, kad jie, tarkim, į fiziologinius dalykus žvelgia labai paprastai. Bet santykiai yra labai subtilūs kinų. Tarkime, jie viešai nesibučiuoja, viešai nesilaiko už rankų. O ar yra tokiam bendravime artimesniam skirtumai esminiai nuo mūsų? Mato dabar, kaip ir viskas jau keičiasi, ateina ta nauja karta, tai tikrai galima pamatyti Kinijoje jaunų porų ir tikrai būna susikabinę rankom ir apsikabinę ir susikabinę, tai viskas kaip ir jau po biškį keičiasi, bet taip tikrai santūriau negu pas mus visuomeniai. Man teko girdėti, kad kinai yra šimtmečiais absoliučiai nereligingi. O kas sąlygoja, tarkim, jų tokį didesnį santūrumą? Dabar, aišku, jie europietiškesni, ypač jauni žmonės, kurie internetu naudojasi, nors, kiek aš suprantu, Facebook'o, tarkim, Kinijoje nėra, kas mane labai nustebino. Ar jūs ko nors pasidomėjote vat, tuo vidiniu jų gyvenimu, tą vidinę filosofiją, tuo Konfucijaus taisyklių taikymų gyvenime? Tai taip, iš tikrųjų, tas santūrumas tai bus dėl konfucionizmo, tai Konfucijos tai yra kaip ir jų filosofas ir kuris tikrai buvo gyvas žmogus. Ir, bet tai buvo seniai, tiesa? Tai buvo seniai, bet tos idėjos, jos per visą istoriją iki šių dienų, jos tikrai paliko didelį, kaip čia pėtsaką, kinų kultūroje, jų mąstymą, supratimą ir suvokimą. Taip pat Konfucijus, jisai kaip ir pasakė, kad reikia būti santūriems, nereikia kariauti, reikia būti taikiems, žiūrėti savęs ir taip pat Konfucijus pabrėžė mokslo svarbą, pabrėžė šeimos svarbą, sveikatos svarbą. Tai manau, vat būtent ir dėl Konfucijos filosofijos, būtent dėl aštų minčių, todėl šiuolaikinė kinai yra tokie santūrus. Aš dar girdėjau, kad jų visuomenėje yra labai gerbiami pagyvenę žmonės ir kad tai irgi eina nuo Konfucijos. Taip, taip, taip. Ta prasme, taip, kad senas žmogus jiems tas pats, kas dievas šeimoje. Taip, visiškai teisinga yra pagarba vyresniam žmogui, kaip ir pagarba mokytojui, profesoriui. Tai labai, pavyzdžiui, vat profesorius mokytos labai gerbiamos specialybės ir, pavyzdžiui, kai, tarkim, mažiausiai, labiausiai negerbiama specialybė, tai yra būtent biznio žmonės.
O, kaip šitaip gali būti, juk dabar Kinija pirmauja pasaulyje, visi bijo Kinijos biznierių. Taip, bet vis tiek Kinijoje svarbiausia yra mokytojai, gal kokios vyriausybėje užimantys žmonės, dirbantys vyriausybėje, bet ne biznio žmonės. Dar teko daug girdėti ir daug netgi matyti, ir populiaru ir Europoje, jų visokie fiziniai pratimai. Ten jie tiesiog vakare bendruomenėms susirenka ir daro tą savo tai chi. Ar tai dėstoma, tarkime, mokyklos, ar tai yra kultūros dalis, ar jums teko tuo užsiimti? Taip, yra universitete paskaitos, būtent kur galima kaip papildomą tokią paskaitėlę pasiimti. Ir taip yra mokoma, o kinai jau taip plačiai praktikuoja į rytą, jeigu 7 ryto išeini, nes kinai, kaip žinia, labai anksti keliasi ir pradeda O savo man rytą nežinia, o anksti. kada jie keliasi? Jau 7 ryto, jeigu išeitumėt, tikrai rastumėt daug žmonių gatvėse. Tai ir jie savo taidžio pradeda nuo 7 ryto praktikuoti, o vakarais taip pat praktikuoja ir kartu. Arba būna ne tik, kad tai čia praktikuoja, bet ir, pavyzdžiui, moterys susirenka, nu, moterys, vyrai visi ir šoka grupėse. Tai O kur jie labai kinai. susirenka, Akvile? Kur? Mieste, Tiesiog tiesiog mie... mieste aikštėje susirenka, parke, aikštėje, prie gatvės, visur, kur tik yra daug vietos, ten susirenka bendruomenė ir kartu šoka. Tai iš esmės, vat, gali matyti, kokie kinai yra bendruomeniški. Bet kaip pažįstami žmonės, ar tiesiog gali prisijungti bet kas? Bet kas, aš galiu irgi nueiti ten ir šokti su jais kartu. Ir taip yra kiekvieną vakarą. Ir taip yra kiekvieną vakarą, taip, kiek man teko matyti, tikrai galima rasti kiekvieną vakarą šokančių žmonės. Tai gerai, o ar jaučiam, aš dabar tokį, nu, ne tai kad ideologinį klausimą užduosiu, mes žinome, kad tenai vis tiek yra komunistinis tas režimas. Ar jaučiasi, nu, kasdieniniame tame gyvenime? Nes dabar mes taip kaip nukalbam, tai vien tik tai šventė ir gėris. Ar jaučiasi Šiaip tą priespaudą kažkokią? Nu, man asmeniškai tai nesijauti, bet turbūt dėl to, kad aš esu užsienietė ir man vis tiek aš viską biškį kitom akim matau. Tai vat man asmeniškai nesijauti. Nu, aišku, yra tos policijos galbūt daugiau apsauginių. Nu, galbūt Pekine labiau pasijauti, nes prie tų. Ai va, buvo vienas nutikimas. Norėjau nufotografuoti kareivuką Pekine ir man atsisuko ir nuo prieky mane. Tai biškį buvo nemalonu. Aprėkiu. O, Taip, tai taip, gerai, taip. kad dar neatėmė telefoną, kuriuo fotografavote. Taip. Ai, ir dar galiu pasakyti dar vieną dalyką. Tai universitete pirmakursiams kiekvienais metais būna kariniai mokymai, mėnesį laiko trunkantys. Tai va tie kariniai mokymai toks gal irgi biškį. Tai net jeigu jūs užsienietė, vis tiek vyksta kariniai mokymai? Man nevyksta, bet kinam pirmakursiam vyksta. Ai, tik tai kinam. Taip, ir aš irgi buvau kempuse tam universiteto miestelį dairiausi ir nu, man įdomu vis tik pažiūrėti, ir aš irgi norėjau nufilmuoti, nusiųsti tėvams, bet mane irgi aprėkė. Aha. Na ką, dabar paklausykime muzikos, o paskui vėl grįšime į aklą pasimatymą. Aklas pasimatymas. Grįžtame į aklą pasimatymą, čia aš Nijolė Oželytė ir šiandieną kalbame su Kinijoje studijuojančia Akvile Radauskaite. Akvile, aišku, lietuviams Kinija daugiausia pažįstama iš ko? Iš kiniško maisto. Ar kiniškas maistas Lietuvoje ir kiniškas maistas Kinijoje turi ką nors bendro tarpusavyje? Tai iš tikrųjų ta virtuvė, kurią mes turim Lietuvoje, yra labiau atėjusi iš Honkongo, o ne iš pačios Aha. Kinijos. Jinai tikrai labai skiriasi, Kinijoje maistas tikrai labai, labai kitoks negu tokį, kokį mes turim čia Lietuvoje. Tačiau, žinau, kad Vilniuje yra atsidarę daugiau restoranų, kur jo galima rasti ir man yra tekę valgyti labiau autentiško maisto, panašaus į kinį, nu, į kinišką. Bet tai jau bus labiau iš, nu, Pekino, tarkim, virtuvė. Na Tai gerai, va. o ten šiaurėje nėra tokių keistenybių, juk čia mes matėme ir filmus, kaip jie valgo, tarkime, šunis. Ir man pačiai teko matyti turguose Šanchajui prekiaujant gyvom žiurkėm ir kai aš paklausiau, o kas čia ir kam, sakė čia maistui. Tai ar tokios egzotikos jums teko, ar tai yra jų kasdienybė? Ir galų gale tai, kad jie valgo ten šikšnosparnius, va mes dabar jau visi sužinojome, nes hipotezė, kad korona kilo iš ten, irgi yra. Tai iš tikrųjų to laukinio maisto jie nėra, kad valgytų kiekvieną dieną ir ne visi kinai, net patys kinai yra. Nu, kaip čia pasipiktinę, kad kai kurie kinai pietuose valgo tokį egzotinį maistą. Man, ką labiausiai egzotiško teko valgyti, tai vištos kojeles. Bet šiaip nieko kažkokio tokio egzotiško, kaip šikšnosparnių ar vabalų neteko valgyti. Nors mačiau, pardavinėję vabalus, kinai valgo tokius didelius juodus vabalus. Tarakonus? Aš net nežinau, kas ten, žinokit, dideli Nu, bet juodi jie juos vabalai. ne žalius valgo. Jie Panašu būna kaip nu.
nu, tokie paskrudinti. Paskrudinti, nu, traiškus. Vienu žodžiu, kada patraiškia viskas, kad nu kaip saulėgražas. Akvilio, dabar norėčiau truputį rimčiau paklausti. Kadangi su žmogaus teisėmis, na, Kinija visada turėjo problemų, aš noriu paklausti, štai tarkime, jūs tarp jaunų žmonių studijavote. Pas mus dabar integruotas mokymasis tiesiog yra savaime suprantamas, kada kokių nors fizinių, reiškia, ypatumų turintis žmonės, besiskiriantis nuo kitų, ar tai su rega, ar tai su klausa, ar tai dar su kokiais nors dalykais turintis problemų, jie mokosi kartu ir tai nėra jokia keistenybė ir sudarytos sąlygos jie mokytis. Kaip yra šiuo atveju Kinijoje? Tai Kinijoje visgi, kiek mano žiniomis, nėra jie integruoti, jie turi atskirą savo mokyklas, tačiau vyriausybė to mokykloms skiria daug lėšų ir bando suteikti visokiojopą pagalbą, ar taip pat, nes Kinijoje yra labai svarbus valstybiniai egzaminai. Tai kaip ir pas mus būna 12 laiko egzaminas, tai va taip Kinijoje yra laikoma valstybiniai egzaminai. Tai irgi yra tie egzaminai padaryti tokio principu, kad ir neįgalus galėtų juos laikyti. Tai kaip ir skiria vyriausybė tam dėmesio, bet neintegruoja jų. Tai va čia gal nėra labai gerai, kad jų neintegruoja. Ne, bet aš tiesiog norėjau paklausti, nes matot, man teko girdėti tiesiog apie tai, kad va, ta vieno vaiko politika, jinai, na, kaip ir tokią žiaurę atranką sudarė, kad tėvai tiesiog, kaip kažkada sovietmečiu, žinot, pas mus, nu, mano amžyje pagimdydavo truputį keistesnį vaiką ir tiesiog daktarai liepdavo palikti ligoninėse, tiesiog atsikratydavo tais vaikais. Tai aš dėl to ir klausiu, ar tas komunizmas, jisai visame kame komunizmas, nes vat, verslo srityje Kinija pirmauja, užsieniečius kviečia pas save mokytis, bet ar jinai ir saviem humaniška? Tai aš turbūt kaip užsienietė visko visgi nežinosi, reikia būti kaip ir vietiniai, bet kiek aš supratau, tai kad anksčiau, bent jau tarkim dėl lyčių skirtumo, jeigu sužinodavo, kad gims mergaitė, tai jie kaip ir darydavo abortą, nes visgi berniukas buvo... Na taip, yra prioritetas visais laikais. Taip, prioritetas. Tai dėl to tas kilo ir lyčių skirtumas. Tai dabar jo to nėra, dabar jo kaip ir panaikinta vieno vaiko politika, dabar jo galima gimdyti to du vaikus. Jau galima dabar. Taip, jau galima. Bet tie vaikinai, kurių daugiau ten 10%, ta prasme, aš noriu, kad jūs pabaigtumėt savo meilės istoriją su kinu. Ar jūs susirašinėjat, ar jūs susiskambinat, ar santykiai yra? Aš manau, kad bendrai gal labai nesijaučia tas vyrų, moterų trūkumas ir kiek aš žinojus labiau tokio yra kaimuose. Bet jis yra, tai tiesa, o kaip su mano draugu, tai taip mes susirašinėjam, mes susiskambinam ir toliau gražiai bendraujam. Ar jūs mokote jį lietuviškai kalbėti? Taip, mokina, jis labai pasnori išmokti. Ir kaip jam sekasi? Jis labai gerai, žinokit, aš net nesitikėjau, kad taip, tikrai kinai labai yra gaus, jie greit mokinasi, tai mano draugui labai gerai sekasi mokintis lietuviškai. Ir jam labai patinka, sakė, labai graži kalba. Labai graži kalba. Dar nepakvietėt atsilankyti, kad pamatytų, kad ir šalis nuostabi? Taip, tai labai norėčiau, kad atvažiuotų aplankyti šią vasarą, bet čia nežinau, ar pandemija. Viskas bus gerai. Na ką, brangė Akvilė, aš tai manau, kad kuo daugiau lietuvių tolimiausiose pasaulio šalyse pasakos kitiems žmonėm, kokia graži Lietuva, tuo geriau bus ir tiem žmonėm, ir mum patiem. Na ir ką, aš noriu atsisveikinti su jumis, pasakydama sėsie. Sėsie. Ar gerai ištariau? Labai gerai, super. Sėsie reiškia ačiū. Sėsie sakau visiems aklo pasimatymo klausytojams, kurie mūsų neišgirdo tiesiogiai, galite klausyti tinklapyje www.goldfm.lt, YouTube kanale Aklas pasimatymas arba Facebook profilyje Aklas pasimatymas. Taip pat ten galite palikti klausimus mums arba pasiūlymus, su ko norėtumėte susitikti. Iki, Akvilė, linkiu jums puikių studijų. Viso gero, Nijole. Laidą rengė redaktorė Irma Jokštytė ir garso režisierė Eglė Jarmolavičiūtė. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga.